Taigi sveiki, čia aš Max. Ir žodžiu, aš nežinau, ar jūs girdit gerai, bet šiandien kaip ir naujas vlogas. Tai tiesiog aš kaip ir pradėjau maždaug prieš savaitę galvo ir keutant. Tai jo, ir tiesiog aš maždaug darysiu apie tai vlogus. Ir dabar bus vienas iš jų jau gerai žinomas mano draugas Čiumpa, Akamantas. Jisai irgi pradėjo irgi workoutint. Tai aš daugiau jaučiu papasakosiu, kai bus jau namuose. Bet jo, tai žodžiu, tai laukia tokių vlogų, o dabar varom. Atvarėm į pardę. Džiovintų bananų, nes jie šiaip žiauriai gerai. Nu žodžiu, jo. Okay, bet kad sportuotai, nu, workoutint, tai reikia iš kažkur gauti motivacijos, o kaip aš ją gavau, tai man tiesiog muzika padėjo. Aš realiai tiesiog užsileidžiu mėgstamas muzikas ir viskas. Tai jūs irgi galit panašų tokį dalyką pasidaryti ir viskas. O dabar aš einu iš Maximus, nes toj, kur buvau, neradau visiškai nieko, tai dabar iki tavarom. Į dieną kokiu 10-20 minučių skirt laiko savo ir vis nebūsis tu susidėję prie kompo. Tai jo. Prie čipsų iš kartos veikiai produktai, what the fuck. Radom, karočią, žiauriai daug proteininių dalykų, tai dabar reikia įsirinkt. Ir būtinai paskaitykit, ant pakuotės turi būti kuo mažiau cukraus ir kuo daugiau proteino, proteininės vertės. Ir dar šitie gėrimai irgi geri, tai jo. Tai šiaip čia tipo turėjo būti bananai, bet neradau jų, tai tada pirksim batonėlį. Tai va, ką pasiėmiau, tai jo, realiai čia kaip ir viskas iš proteininių, dabar einam kitų. Tai jo, varam. Ok, tai tokie va bananai pasiėmiau ir šitų dar. Čia yra petražolės, tai jo. Ir dar visokiausių dalykų parodysiu namuose, tai jo. Tarifas maitinimo sektoriui. Taigi, sveiki visi ir aš jau grįžau į seną gerą vietą. Kambarį, let's go. Ok, tai ir nežinau, ar pastebėjot, bet aš nebefilmuoju vertikaliai, o horizontaliai, tai čia jau pasiekimas aukščiausias. Bet ok, tai grįžom namo, prisipirkau žiauriai daug produktų, dabar mato čekio fotkę ant ekrano. Hello, hello, taigi čia aš, tu Maksas iš ateities ir aš esu biški tokį misteiką padaręs, aš žodžiu išmečiau čekį, tai žiauriai sorry, nu bet aš jo išmečiau čekį netyčia, bet toliau video, nu aš pasakysiu, kiek aš išleidau, tai jo, žiūrim. Tai žodžiu, tai sumokėjau virš 16 eurų, nu daug, bet vertačiųjų, tai jo nežinau ir dabar įvilinsim visus produktus, tai jo varom. Ok, tai esam mūsų apžvalgos studijoje. Tai pirmas dalykas, kurį noriu parodyti, jisai yra žiauriai geras ir vienas iš geriausių, kurį radau. Realiai vienintelis. Ok, tai žodžiu, tai yra toksai kaip ir gėrimas. Nežinau, ar matosi, bet čia tipo smart power, nu tai jau galit suprasti, kad čia jau gerai kažkas. Bet čia nėra energetinis gėrimas, iškart pasakau, tai ir jum patiems čia jų parduotų, nebandžiau, nes buvau su mama, tai ką žinau. Ok, tai dabar toksai kaip ir mini story time'as, nu tai žodžiu, aš šiandien irgi nuvarėjau vėl to gėrimą nusipirkt ir bairis, kad jis vis dėlto yra skaitomas kaip energetinis, bet jis nėra realiai energetinis, tiesiog turi kofeino ir proteino, nu tai čia realiai viskas ok, bet tiesiog Maximus nu karočia, ten politika ir viskas ir pardžių politika, tai karočia, tai jum neparduotų, nu tai jo. Kai man irgi nepardavė, tai geriausia varyti su tėvais. Ir jo, ir čia yra viskas parašyta ant kiekvienos pakuotės, irgi dabar įsidėmėkit žodžiu, kai perkat kažkokį maistą ir nežinau, norit workoutint ar kažką ten sveikai maitintis, tai būtinai paskaitykite, kiek turi sočiųjų riebalų ir cukrų. Nu, ką žinau, realiai kokie 3, vat iki 3-4 gramų čia, nu gerai yra. Čia jau gerai, bet jeigu ten kokie 12, kaip aš mačiau, tai čia jau šūdas yra, jau geriau nepirkit, geriau jau daugiau paieškokit, nes aš irgi ieškojau apie 20 minučių visko, nu, iš šitų visų energy dalykų. Tai jo, tai energy dalykai, tai čia realiai kaip ir nėra cukraus, yra kofeino biški yra, tai nežinau, manau vis tiek parduotų, ir proteino yra, tai jo, tai šitas gėrimas labai gerai. Siurbčia tiesiog. Ir toliau einam prie visokiausių batonėlių. Ok, tai batonėliai. Paėmiau tokių. Du tokius. Jo, du tokie. Ir du su šokoladu ir bananais, man atrodo. Jo, su šokoladu ir bananais. Abu du tokie pačios firmas, tik skirtingų skonių. Tai jo, tai iš viso 4. Ir čia irgi yra, tai palaukit pasitikslinu.
Va, 1,2 gramo tik tai cukraus, tai, jo, ir dar gali būti parašyta, jūs nesusipainikit, kad, pavyzdžiui, gali būti parašyta, iš kurius cukrų, tai, pavyzdžiui, 3,1. Ir čia irgi tai parašyta, bet aš jums nemeluoju, kad čia 1,2, nes 3,1 gramo cukraus yra per 100 gramų, o čia yra tik tai 40 gramų, va, matot, 40 gramų. Ir čia parašyta visos sudėtis, kad per kiam gramų ir 1,2 cukraus. Ir šituose, man atrodo, pasakysiu. Tai, jo, čia irgi tas pats. Tai jo, toliau kiti. Manau, šitie visi žinot, aš realiai šitų ir ieškojau, galima sakyti, pagrindę, bet ant pačio paskutinio ėjimo tik užtikau juos. Tai ir tokie va, ai ne, ta pusė, va, tokie žodžiu. Tai tiesiog kaip ir, ką žinau, iš vaisių, tokie kaip ir batonėliai, tai jo, firma yra Masli kažkokie, kaip Mazlim, karočią, su jogurtu, nu ir žodžiu, daug vaisių. Ir čia tuoj surasiu, kiek yra cukrų. Ir čia yra cukrų daugiau, 5 kažkur gramai, tai jo. Okei, okay, tai va, tai šitose bendrai sudėjus, pasirodo, ten nebuvo 5 cukraus. Tai žodžiu, tai aš nežiūrėjau, aš tiesiog griebiau, nes galvoju, nu jau vaisiai nupiešti, tai jau sveika. Bet iš tikrųjų čia bendrai yra kažkur kiam gramų cukraus, tai jo. Tai šitie jau ne taip gerai, nu bet kaip snekas tinka, o kaip tik prie snekų prieisim tuoj. Tai jo, ir dar vieną pasiėmiau. Yra toksai protein. Nežinau, gal daugiau pasiimsiu, tiesiog žiauriai brangus buvo. Ai, mačiau vienas toksai, gal 3 eurus kainavo. Nu tai jo, bet šitas 2, man atrodo, kainavo. Tai čia yra su braškėm ir 2,5% proteino ir kažkokio dar dalyko, bet, nu, žodžiu, ten proteino žiauriai daug yra. O cukrų dabar nepasakysiu kiek, nes čia japoniškai buvo surašyta. Bet, vat, suradau. Vat, 3 gramai cukraus. Va. Nežinau, ar matysit, bet žodžiu, ten, vat, čia parašyta, tikrai neįmatysit, nu, bet žodžiu. Bet yra, tai palaukit, kamera krenta. Tai va, bet yra, žodžiu, jo, tai tiek cukraus. Tai va, kaip ir visi šitie dalykai, va, su energy drinku, va, visi batonėliai, visas šitas. Ir dabar prieisim prie snekų. Tai jeigu norit kažko sveiko, bet, nu, ir užkąst, tai tikrai nesirinkit čipsų, nes, nu, patys suprantate, čipsai jau geriau, nors ir parašyta ten iš kokių druskų ar dar kažko ten žiauriai sveiki, geriau jų nepirkt, tiesiog pasitikėkit manim ir geriausia tiesiog nusipirkt džiovintų bananų. Tai jo, tai čia ir tokie džiovinti bananai, cukrų ir tuoj pasakysiu kiek. Okei, okay, tai visam šitam yra 105 gramų, o cukrų yra 18 gramų. Tai jeigu viską paskaičiavus, tai čia yra žiauriai gerai. Aišku, būtų geriau, kad būtų ten kokie 15, bet realiai čia žiauriai gerai, kaip snekui pačiam. Tai džiovinti bananai. Aš pirkau tokius, nors planavau, nežinau, aš buvau Maksimui, bet yra Norfai. Man atrodo, žymiai geresni, peršviečiama maišelėje. Dabar nežinau, jeigu surasiu, tai ant skryno galit va čia pamatyti, bet jeigu ne, tai sorry. Bet jo, tai tiesiog džiovinti bananai ir kaip sakiau, žiūrėkit, kiek yra cukrų. Svarbiausia cukrų. Riebalai, nu, irgi svarbu, bet svarbiausia cukrų žiūrėti ir proteino, kiek yra. Tai jo, tai tiek būtų iš snekų. Tai jo, judam toliau. Okei, okay, taigi, priėjome, nežinau, čia aš ne iš eilės sakau, nu, bet nesvarbu, priėmėme pusryčius. Okei, okay, tai pusryčiam geriausiai yra, kad jūs iš namų išsivirtumėt arba paprašytumėt, kad tėvų jums išvirtų avižinės košės, galit kokių, nežinau, uogų sudėti ar kažką. Tai jo, bet aš pardai nusipirkau, tai manau visi šitų žinom. Čia yra cukrų jau daugiau bus. Tai palaukit, pasakysiu, čia yra. Okei, okay, tai čia yra vienam šitam 6 gramai cukraus. Bet kaip šitai košė, tai čia žiauri gerai ir šitai realiai tiek pat. Tai jo, tai dvi tokios košės, nežinau, nors tik dvi nusipirkau. Nes vis tiek pagalvojau, kad nu, čia jau galima sakyti daug cukraus, tai tiesiog namuose įsivirsiu. Bet jo, čia galite šitus pusryčiam naudot arba dar, jeigu jums patinka šitas video arba patiks, tai aišku, palaikinkit, pasubscribinkit. Ir aš padarysiu video, numatysiu, kad jums patinka tokia video. Tai aš padarysiu video, kaip kokius pusryčius aš valgau pietus ir vakarienį, ką pasigaminu. Tai jo, nes pusryčiam dar turiu vieną dalyką, tai avokado sumuštiniai. Ir jo, žinau, skamba gal ir nekaip, bet pasakysiu, kaip juos pasidaryti skaniai. Tai jo, tai
bus verta jums šitą videką pažiūrėti, kur darysiu. Tai jo, čia buvo pusryčiai, tai eikim prie paskutinio, bet neblogiausio vakarienės. Ok, tai vakarienė. Nu, dar ten yra keli dalykai, tai bet einam iš kart prie vakarienės. Ok, tai vakarieniai, nu galite ir pietum, bet siūlyčiau labiau vakarieniai, tai žodžiu. Tai makaronai, tokios spiralės, nežinau. Ir galit pasidaryti dar su padažu. Tai padažui aš naudočiau tokius čili kaip ir pipirus. Man vakarą gal nežinau, nelabai gerai, bet man realiai nesvarbu. Tai jau, tai tokie pipirai. Raudoni. Nežinau, ar matos. Nu, žodžiu, tokie pipirai. Tai jau, tada česnakas. Vieno, gal ir pusės užteks. Tada laimo. Nu, citrina irgi tinka, bet laimas vis tiek skaniau. Ir čia aš tiksliai nepamenu. Ai jo, tai čia yra petražolės. Ir dar visokiausių galit kitų nusipirkti tiesiog dalykų panašių į šitus ten salotų dar, ten visokiausių. Ir irgi viską aš papasakosiu kitame video. Tai jo, tai čia buvo vakarienė. Ok, bet kadangi sakiau dar kai ką turiu, tai čia bus iš vaisių. Ir irgi jeigu jums patinka šitas video, kaip jau sakiau, palaikinkit. Nes, nu, jeigu nelaikinsit, aš nežinosiu, ar man daryt daugiau šitų, ar ne. Negalėsit komentuoti, nes tiesiog, žodžiu, čia autorinių teisė, karočia, kažkoks ten šai yra. Tai žodžiu, tai iš vaisių, tai bananai. Bananai yra patys geriausi vaisiai, net geriau už obuolius, galima sakyti. Tai jo, tai bananai, kas nemėgsta bananų kokteilį, pasidarykit. Tai jo, bananai ir obuoliai, aišku, obuoliai, kas nežino obuolių, kam nepatinka, valgykit, nes aš jų suvalgysiu. Tai bananai ir obuoliai. Tai tiek produktų ir brangiausia, man atrodo, buvo iš proteininio viskas, arba dar šitas nekas, tai jo, bet realiai kaip ir tiek bus, tai jo, tokie produktai. Ir sorry, kad aš filmavau vertikaliai, ne horizontaliai visą tą produktų review, nu, tiesiog nebuvo man galimybės kaip pastatyti, nes aš dabar filmuoju su telefonu, nes kai kas kamerai atsitiko, galbūt vėliau papasakosiu, be žodžio, jo. Tai tiesiog kaip ir buvo tiek viskas, bent jau šiam vlogui, sakau, kiti vlogai bus dar įdomesni, o gal ir ne, nežinau. Tai jo, ir kaip jau sakiau, čiumpa, aką man tas įsiveskite į YouTube'ą čiumpa. Žinau, jisai darė visokiausius video, bet dabar nežinau. Pavyzdžiui, aš apie ką darysiu savo dabar videos, tai apie sveiką mitybą, apie tiesiog produktus ir labiau vlogus, ne tik namuose, nes jisai daugiau, man atrodo, namuose darys vlogus, tai jo. Ir tiesiog ir aišku, kaip sportuos. Tai, jo, tai mano tokie pliusai būtų, jo pliusai būtų. Jisai tiesiog jums pasakys, kaip numesti feto. Nu, jisai apie feto daugiau išmano, kaip jums numesti svorio. Ir tada kaip užsiauginti presą ir panašiai, nes jisai irgi prieš 2 savaites pradėjo gainint. Bet galės papasakoti istoriją, kaip tapo iš tokio į tokį. Tai jo atrodo žiauriai šokiruojantis rezultatai, nes nu realiai pažiūrėkite šitą. Ir pažiūrėkite šitą. Tai jo, gaila, aš savo neturiu fotkių prieš ir po. Nu, bet įmesiu, man atrodo, kitame gal video, gal net ir šitam. Tai jeigu rasiu fotkių, tai čia kaip aš prieš atrodau. Ir čia aš dabar, vat, atrodau šiai dienai. Tai jo, tai... tai varialiai reasonai, kodėl jūs turėtumėt įžiūrėt arba mane, arba čiumpą, arba mus abu. Tai jo, bet jisai irgi darys vlogą ar kažką panašaus, tai parodykite ir jam šiek tiek meilės, kad, nu, vis tiek, jo. Tai ačiū visiems, kad žiūrėjot, nežinau, gal kas daugiau kažko suprato, gal smegenius susiaugino, o gal kaip tik prarado proto ląsteles. Nu, tai jo, ką gali padaryti, tai jo, ačiū labai, kad žiūrėjot ir susitiksim kitame vloge. Peace.